Sveiki gyvi, šiandieną mėginsime pasigaminti mes užkandėles su lašiša, kurioms mums reikės vieno avokado, taipogi reikės vieno pomidoro, naudosime avinžirnių paplotėlius kaip pagrindą užtepti mūsų avokado padažui, žinoma galima naudoti ir batoną. Kaip prieskonius naudosime mes kardamoną, pipiro, druskytę ir laimo sultis. Taigi nevyniojame iš avokado guakamolės ir pradedame. Pasiemame mes avokadą, jauname mes jį per pusę, o pasiemame mes jį už kraštų, lengvai pasukę atidarysime. Taigi, pasiemame mes šaukštą dabar ir stengiamės jį glausti kuo arčiau avokado otelės, kad išsimtų mums visa reikalinga masė ir nieko mums nereikėtų išmesti lauk, o viskas būtų suvartota ir sunaudota mūsų avokado užtepėliai. Taigi, pasiemame avokadą, jį šiek tiek mes susismulkiname, kad vėliau mums būtų žymiai paprasčiau naudoti jį mūsų užtepėlės gamybai ir sumaišyti su visais mūsų prieskoniais, kuriuos šiandieną mes naudosime. Viską susismulkiname, dedame į indelį. Pasiemame mes dabar citriną, truputėlį patrinsime mes į lentą, kad šiek tiek lengviau mums išsispaustų sultis. Atsipjauname viršūnėlę, kažkur tai apie 2 arbatiniai šaukšteliai būtų citrinos sulčių. Viską spaudžiame mes į indelį. Taigi, dabar mes pasiemame kalendrą, ją šiek tiek susismulkiname, kad būtų žymiai patogiau mums sumaišyti viską su mūsų avokadu jau paruoštu. Taigi, dedame viską į tą patį indelį kartu su avokadu. Pasiemame truputėlį druskos, dėsime apie kelis žiupsnelius, tai būtų 2-3 žiupsneliai pagal skonį. Galima dėti truputėlį ir daugiau, bet aš šį kartą naudoju mažiau. Taipogi naudosime ir kuminą, dėsim kelis žiupsnelius jo. Na, be abejo, koks padažiukas ar užtepėlė be pipirų. Naudosime taipogi šviežiai maltus pipirus. Tenkimės pipirų nepadauginti, nes iš tikrųjų nenorime labai aštraus poskonio. Viską pasiemame ir sumaišome į vientisą masę. Triname, kol viskas susijungs. Taigi sunkioji dalis jau baigta, liko mums smagioji dalis tiktais. Imsime mes dabar pomidoriuką, jį susipjaustysime plonais griežinėliais, kad galima būtų uždėti ant mūsų sumuštinuko. Tik tai nepjaukite labai storais gabaliukais, nes bus iš tikrųjų, nelabai skanu valgyti. Taigi, o dabar mes bandysime pasidaryti lašišą. Mes paimsime vieną gabaliuką, maždaug va tokio dydžio. Taigi, imame lašišą, atsiplėšėme ją. Labai didelių gabaliukų nedarykite, nes bus labai riebokas maistas. Tad, suvyniojame ją gražiai. Na va, turime jau pasiruošę ir lašišą, dabar liko viską tik tai sudėlioti ir surinkti. Taigi, imame mes avinžirnių traškučius. Paimama truputėlį guakamolės, iš tikrųjų apie kažkur tai 2 arbatinius šaukštelius, nepilnus. Ir tepame ant mūsų avinžirnio paplotėlio. Imame vieną pomidoriuką, dedame jį ant viršaus, imame lašišos gabaliuką ir šį kartą aš papuošiu korianderiu, bet šiaip naudoju, kitokius puošybos žalumynus. Na va, kaip matote, mūsų sumuštinukai jau paruošti ir galima bus juos serviruoti ant stalo. Taigi, linkiu jums skanaus gaminimo ir iki kito pasimatymo. Iki.